obelę gražią dainiojat, neužmiršot per vasarą, o dabar pasimokysim naują dainą. A kas neturi žodelio, taigi čia pasimsit, mokams gal ir kitiems sunešit. Nu, tai reikia išmokti, šiandien tam šausų giminė bus, tai reikės ir dainuoti iš tolimų senovės. Gerai, vietoj žodžio. Senolio Dapšausko dainuosim šiandien, supratome. Iš tolimo senovės, protėvių šalies, pradžia gyvybės medžio, Dapšausko giminės, pradžia gyvybės medžio, Dapšausko giminės. Gausi ir garbinga Dapšausko giminė, nelydi jo vaikus, tik meilė ir sėkmė. Gausi ir garbinga Dapšausko giminė, nelydi jo vaikus, tik meilė ir sėkmė. Visais laikais brangėm, prie Baltijos neries. Bėgs metai amžinybė, anūka jos mylės, išliks jie patriotais, Dapšausko giminės. Išliks jie patriotais, Dapšausko giminės, gausi ir garbinga Dapšausko giminės. Okay. O dar kartą iš pradžių, dar kartą. Mokat, čia labai lengva. Ir labai lengva dar kartą iš pradžių, kad šiandien galėtumėm Dapšauskams padainiauti. Ar supratom, reik Dapšauskams padainiuoti, pagerbti Dapšauskų giminę. Ir 3-4 iš pradžių. Iš
kas užmiršot Vilniaus žemaičius. Mes esame Vilniaus žemaičiai. Taigi reikia atidaryti sezoną su himnu. Kas dar iš Vilniaus žemaičių žodžių nėra? Duodų, jis neturi. O, Tapšauska jau renkasi į orkestrą. Labai gerai. Labai gerai. Mes esame Vilniaus žemaičiai, nuo gimtųjų krašto vaikai. Šiam kraštui mes dėlgesi jaučiam, prisimenam į mes dažnai. Žemaičiai, Vilniaus žemaičiai, žemaitijos tvirti ąžuolai. Mes mylime savąjį kraštą ir mylėsime jį amžinai. Mūsų žemelė gimtoji, ten protėlių mūsų kapai. Ten dienos jaunystės prabėgo, ten šaknys įleistos giliai. Žemaičiai, Vilniaus žemaičiai, žemaitijos tvirti ąžuolai. Mes mylime savąjį kraštą ir mylėsime jį. Žemaitiškas kraujas čia teko, visų mažiuose širdyse. Nors Vilniui gyventi mums lemta, gimtinė visiems svajose. Žemaičiai, Vilniaus žemaičiai, žemaitijos tvirti ąžuolai. Mes mylime savąjį kraštą ir mylėsime jį. Mes savoje žemė, didžiojimės jos praeitį. Širdį žemaitiją mes jaučiam ir tikim gražią ateitį. Žemaičiai, Vilniaus žemaičiai, žemaitijos tvirti ąžuolai. Mes mylime savąjį kraštą ir mylėsime jį amžinai. Žemaičiai, o žemaitė, Vilniaus žemaitė. Teisus, kaip visada. Žemaitiškai, tai jau. Va, gera, tu teisus. Pasistengsiu pataisyti. Nežinau, dėgi dokumentus ant stalo, man reikia užregistruoti. Gerai, atneši. Ir vyks ir žmona atneša tos savo pasus tarybinius. Aš vartau. O aš rinkau medžiagą apie tris dalykus. Apie gimimo metus, vestuvių metus ir mirties. Vartau, žiūriu veizų, veizėti pradėjau. Dabar sakau, Juozai, kaip čia jūs, sakau, tu ženysi lapkričio 31 dieną, o žmona su tavim ženys lapkričio 30 dieną. Kaip dabar yra? Jis pažiūrėjai tuos savo dokumentus, kas supyka ant tos tarybų valdžios, aš neįsivykdom į komitetą, ten visus iškeičiu, iškoliuosiu, tai toks piktas žmogus jisai, va, iškoliuosiu viskas ir viskas. Sakau, Juozai, tu nepyri, tu gali eiti pas panas ir sakyti, kad tu esi visai nežanotas, nes lapkritis tai 31 dienos neturi, o turi tik 30 dienų.
Taip, kad ir dokumentuose yra klaidų, ne tik tais vienu žodžiu, iš klausos rašas. Tai jau apie šitą knygą tiek. Joje yra toks buvo planas, apie Dievą parašyti 100 puslapių, apie motiną 100 puslapių, 7 mes esam vaikai, po 50 puslapių toks planas buvo. Nu, neišėjo man taip labai viską parašyti, kai kurios mažiau, o daugiausiai tai man apie save man išėjo parašyti. Taip jau geriausiai, labiausiai žinojau apie save, tai daugiau išėjo parašyti. Ir yra priedo 2200 puslapių ir 4 kompaktai. 4 kompaktai, nuotraukų ir įrašai dar, nuotraukų kompaktas į tebe reikiamas, dar nėra vaikas daryti. Nu, aš medžiagą rinkau 40 metų, per 4 metus ją ir padėjau. Viską dariau, aš čia ir parašyti, viską dariau kompiuteriu, prie mašinų stovėjau, kopijavau ir taip toliau padariau, kas čia parašyti. Nu, va, tu pavartysit ir maždaug visai. Oh!
va dar mes jau dabar. Ne, grainkite. Mes ir keisėm, čia dabar mes tuoj padarėm jungtį su... Kokį posėkį skambėjai visos laidotuvės, Žemaičių kalvarijoje. Dar pageiduoti. Žemaitė, tai žinot, kad aš tai padaryti galbūt ir kitų kultūrų eigoj ir istorijos įtakų, ir vokiečiai įtakų įdaugą, kad mes perimtume toks varinius trūbus, žinot, nu, per Tiškevičių, poną dėdėlį, labai įspūr visokius pučiamųjų orkestrus ir paskui tas perėjo į kaimus ir kiekvienas kaimas pradėjo turėti savo kažkokius muzikantus ir nepriklausomybės laikotarpį, tai irgi visai provincijoje tokių ansamblėlių buvo gana nemaža. Ir o dabar jau, sakykim, daugiau apie Dapšauskio, sakykim, galbūt geriau tas šaknis prisimintų ir papasakotų Danutė. Nu, buvo prasidėjai ir paskui pranas nebeprisėmė. Tai viskas prasidėjo 58 metas, kai mano tėtis pareidė iš kariuomenės. Ar girdėt jūs ten galėt? Ir šita va trys brolė, mano tėtis Leonas, va pranas ir amžinatilsis Stasis Kaimyną pradėjo kurti orkestrą, turėjo tokį seną muzikantą Laurieckį Jurgį, kuris buvo to mokytojų, nelabai jis galėjo kažko mokyti, va jūs tep graikit, kad derintum patep šitą, va tep, ir pubiškį, paskui biškį tų gaidų išmoka, ir viskui pradėjo graikyti. Tėtis pirmas instrumentas buvo triuba, su to išgraėjo 10 metų. Grajai daug vestuvių
laidotuvių visokių ataskaitinių kabovų ir atlaidų ir dalykų ir taip toliau. Gegužienės visokis, visur buvo trūba, nes kitos tos muzikas, tokių smuikų, tokių kuo, Žemaitijoje nebuvo, Žemaitijoje buvo trūba. Nu jeigu jau nebuvo trūba, tai jau buvo mišrus, tai jau prisidėdavo, Vytovo posakų prisidėdavo akordeonus. Nu, o taip jau vis tiek, taip, visur būdavo. Vestovės trūba, visur trūba, ir tai tęsės kelis dešimtmečius. Nu, po 10 metų mano tėtis pradėjo mokyti savo žmoną, mano mamą. Nu, va, ir tai buvo jau 68 metai. Po to 68 ir, nu, va, gera 50 metų, va, vis grojėm ir iki ateis tarybiniams laikams, nu, vien žodžiu, nepriklausomybės laikams, kai jie pradėjo tą muziką kažką išeiti, pradėtų muzikantų mažėti, susidarė kitą finansinį, padėti 5 muzikantų, gal sumdyti, neapgambė buvo galimybės, tai jau pradėjus viskas niekti. Nu, ir dar jos turėjo iniciatyvą, kad išleisti kompaktą, kad bent šiek tiek tos muzikos įrašyti. Tai čia, jeigu norėsit, čia tai mūsų kompaktą ir. Na va ir taip, o paskiau jau tam šaitos. O mamas pradėjo meiti mes. Aš buvau 11 metų, kai išėjau pirmojus laidotuvis. Po to greitą pradėjo Jonas, Pranis, mano brolis, mes irgi esam 5 vaikai, visi gruoja. Na va dabar jie veina anūkų, jau yra mano 5 vaikai, visi eini muzikinis, iš trūbų gruo du. Bet vienam reikia eiti mokyklų, kitas jau dirba, atvažiuoti neišėjka. Nu, va, o kitas jau čia Vilniau koro, vėl, kaip čia pasakys, vėl, jau profesionalesnį posį negu mūsą. Jo, besaugžiu, čia, man atrodo, jūs jau pažįsta, čia nereka mani be pristatinėti visus koncertus, visus simfoninius, visus trimitus, čia jau į muzikos skambėjus visam pasaulyje, kiek jau tik pagalėjau. Nu va, jau čia šiandien buvo dar ir Anodo sūna, bet šiandien ten galybė, tai čia būtų leiška, būtum tas mūsų orkestras buvo dar geresnis. Nu va, ir. Jau gruo anūką, jau ir kaip ten tų 10-18 metų, jau, vienžiu, jau tri anūką, jau vėl kažkiek to muzikinį perdausiu. Tai prašom, iš tų prisiminimų pirmųjų, kad aš kažkau pasakė beveik. Tai kur daugiausia tamsta graina? Nu, iš teisybės šito mūsų... Išgarsiau arba... Arba mikrofonas. Pradininkstė tikrai buvo, vat tėvelis, mano brolinis vyras. Nu, bet pats tamsta. O pradėjai taip, jisai taip, grįžo iš armijos, nusipirko trimitą, brolis ten, aš tai būgnamu išdubau. Nes man buvo 12 ar 13 metų kažkai dar dinai toks nedarė. Bet paskui brolis pamatė, kad aš irgi turiu kažkokius sugebėjai, man nupirko baritoną. Jau aš už tai jam po šią dieną dėkingas, ar net, žinai. Nu, va, taip ir pradėjome. Ne, va, paskui mani paėmė į armiją, aš tarnavau Maskvoj. Ačiū Dievui, patikau į karinį orkestrą ir aš ten labai daug pasiekiau. Buvo tokie, žinai, labai profesionalūs ten tie ir stenybiniai, kurie man padėjo. Nu, kad net pamoks pravesdavo ten. Nu, paskui čia atėjo Šiauliuose muzikinė, technikumas vadinas Šiauliu. Nu, po to čia vieni konservatorija ir pas Domarką išdirbau 38 metus filharmonijoje. O, tai jau čia rimstai. Žmonės, tai dabar dirbu Bronios Jonos Mūsų mokykloje. Dėstau tramboną, darytų nuo trūbą, mokytojas. Nu, grainkit, dar grainkit. Nu, tai va, jūs baigė, kad jūs trys baigė mokyklės akademiją man. Nu, grainkit. Nu, o dabar, o dar vien maršėlį. Devynė. O paskutinį? Jak. Thank you.
25 metus gegužės mėnesį. Visko buvo. Ir smuika, ir fortepijoną, ir vanduonės, ir akordeoną, nu nežinau, ir tai tokiai visokies pleitas. Bet, kad būtų toks dūtų orkestras, tai dar nikome nebuvo. Tai didelė džiaugiamės, kad šį vakarą mums čia visi ir tikrą šventę, ir naujyną. Nu, Gorainiškiai, tikrai ten muzikalų žmonės, ten Bandonijų kraštas buvo patapęs kažkada. Dabar ten dar bandonijas vienas kitas groja. O tik bandonistai visi kino labai trumpai, kadangi labai ilgai nenori šnekėti. Pavyzdžiui, aš dabar žiūriu į tą herbą, jo tėvukas buvo namų meistras ir mūsų namo tėviškai pastatė. Tai žiūriu, atsidūrė tam ženklė žirgeliai. O to būdėdavo žirgelius, čia dabar muzika, jis buvo muzikantas geras. Bandonistas su jau meistrystė matyti, nežinau kaip čia tas meistras Lutakų, Lutai Šatrijos, gal turėjo tą mintį. O taip, tai jo tėvukas, Petrošiaus, mano tėvukas, visi mokėsi pas vieną tokį profesionalų muzikantą, Gorainių mokykloje. Gorainių šalia manęs buvo atidaryta pradinė mokykla, čia buvo taip prieš 200 metų. Pradinė, ir ten vakarais būdavo nuomojamos padangas, patalpas, bagdonus tokius. Nu, tarp kitko, to Bagdono artisto tėvas ten jis yra gimęs. To Bagdono dainininko artisto. Ir ten būdavo patalpas, jis atidarė ten muzikos mokyklą. O jis pats buvo baigęs su Čiurlioniu kartu grojo orkestrą, Plungės, jisai klarnetų ten pūtis, Čiurlionis fleitą. Jis tapo vargonininku. Padirbo kažkur kaimą, išvažiavo Amerikos tirp pinigų, kaip ir dabar. Bare grojo ten su kažkokiais tai muzikantais. Trys atsiskyriausi dirbė pinigų, pamanė svietą. Pažiūrėk, važiavo visą svietą, iš Argentinos atsivežė bandoniją, gaidų. Ir va tada atidarė mokyklą ir septyni lankė, tarp kitko, jo tėvuks ir mano tave tarpa buvo. Tada, kada jau išmokė jos teisybę groti iš gaidų tos bandoniją, tos stebėtos, kaip ten gali gaidas pažinti, kaip ten groti. Bet rodo, iš prausio vaikus atsivežė visokis, mano tėvas, jo tėvukas. Ir iš jo tada išėjo muzikantai ir iš mūsų šeimos muzikantai. Pas mane šeimoje baigė iš 5 brolių 2 profesionalai tapo. Mano brolis ansamblio valstybiniam išdirbo 40 metų, aš 26. Dabar jau 26 metus kaip atostogau, į pensiją išėjau, kad čia mąstė. O pradėjau daryti birbinės gamyklose dar. O paskui kaip stojau į šimkinę Klaipėdoj. Pradėjau mokytis jau profesionaliai groti, buvo dėstytojas zumbaistas. Birbinės buvo prastos, tai pasidariau jau baigdamas, mučtuką pasidariau jau, kad gerai groti. O akademija baigęs muzikas, jau tą birbinę pasidariau, būtent va šitą, su šitą jau laikiau valstybinį egzaminą. Nu ir taip toliau, trumpinant, aš geriau pagrosiu. Tai būdavo prisimirimai. Dirbau valstybinėm ansamblį, pažiūrėjau visą svietą. Grojau profesionaliuose stebuose, Paryžiaus, Maltoj, kur ten Indijos džiunglėse, kad nenusakysi kur. Bet dabar aš groju ant senatvės ten, kur birbinė turi būti. Prie upės, vestuvėse kur nors, laidotuvėse, atlaiduose, va, sekmadienį groju. Ir taip toliau. Birbinė dabar jau negroju tos profesionaliuos. Tai aš turiu pagrosiu jums melodiją tokią, kuri vadinasi prisiminimo valisas. Prisiminti jau lygį. Toliau nuo mikrofoną. Toliau. Natūralė. O tai. Thank you.
Žmogus atvažiavo į mūsų rinkinį
tokį kelią, nu, specialiai į mūsų renginį. Nu, tai mes tikrai didelę vertinam ir didelę džiaugiamės. Ir kad išgirdom iš tikrųjų aukščiausių lygių profesionalą grainimą. Tai, kas čia mane viskas yra? Dar noriu pasakyti, kad mūsų draugijo yra vyriausia redaktorė ir mokslo ir technika žurnalą. Ir mūsų draugijas Žemaičių žemės yra Danutės Mūkienės. Tai tamsta, tu dabar ko skaityti, o aš nekavodama ir džiaugdavos, bučiau į tamsta. Teiks, tai aš tamstai, kadangi apie įpulkėlę patruošyčią. Tai va, tai gal rasit dar Gavainiškių kokių nors pažįstamo. Ačiū, čia našvaras kažkas. Čia ir portografija yra įpulita patruošyčią. Nu, kad tiek, daug savo mokavau dar gražiai. Tai vaikystė, Dievas buvo man todės tas, aš ką tik žiūrėdavau prie vieną galą, atsisėdęs pilį, tai buvo išmokęs gruodį. A dabar žinau, ant senatės viskas prisideda, ką vaikystė darai, paskui ant senatės tą patį durniojai, tai dabar jau įsitraukia. Tai vat pati mažiausiai bandonį, tu į portvėlį telpą. Kur gerbinė reičio, jis ten bandonį telpų kartu. Tai aš pakruosiu ne ką kitą iš savo tėvuko, ne to daro, ką jis grodavo. Knygelį, tikiuosi, patalkinsit ateityje, tikruoju latvių kalbą verčiant mums kitus žemaitiškus kūrinius, ne? Baltų vidikos dieną netoli, man galim to pačiu to. Nu, nebūtina žemaitiška, nu, nors kažkokį žodėlį trumpą, kad jau vis tiek. Galiu tik tais labai pasidžiaugti, kad dabuočiau pakviesti bendradarbiauti tokį gražų leidinių ir palinkėti visiems žemaičiams kodėlės atplotės ir sėkmės vekoje. Su mūsų palaukti, kad pavyzdžių žemaičių.
valsas kurčia naktelė. Ir nežinojom, kad autorius yra kilęs iš Ilakių. Tai yra bronius Jonušas, kuris vadinamas Lietuvos maršų karalius. Taip ir jo mokykla, jo vardu pavadinti Naujininkos, aš ten dirbu. O tas Jonušas paskui buvo į Ameriką išvažiavęs, kadangi jis buvo karinio orkestro policijos. Kūrinio orkestro dirigentas. Prirašęs daug kūrinių, ne tik maršo ir daug kitų dalykų. Ja, mes dabar jo pagrosėm tą valsą, kur šią naktelį vadinasi. Ten panaudota lietuvių liaudies tokia dainelė. Žengėlė. Dviejų sūnų, bet ją buvo užsijėmė. Vienas operos teatre turi spektaklį, reiškia, jis turi 6 val. Dalyvauti, negali. O kitas repeticiją turi su Kareny Kramoju ten. Nu, jie 3 val. Atidirbo. Nu, buvo jie. Ten aš antrą pamainą. Užabu. Nu, nedėlis atėl dar, vien sveikinimo, ne? Irgi Broniaus Jonušo maršas, tarp kitų. Neužėmė. Du taktelą. Vien, du, ir... Thank you.
Kol gėlės neša gerbimą pirmininkę, aš išdalinu autorinės knygas, kuris skamba visų melodijas. Ir aš tikrai didelė, didelė dėkabojam tamstom, moteriškom pasisaldinti. Moteriškom pokvietka, o vyram didelis dėko. Ir prašom studijaut mūsų literatūrą, susipažinti su mūsų veikla. Nu, tai daug ir juos avans jau čia padalinti. Prašau. Tai va, tai iš tikrųjų nepaprasta esam dėkingi, nepaprasta džiaugiamės, kad pabuvot su mumis, kad išgirdom jūsų iš tikrųjų nustabinti. Kita reiks kartą važiuoti į Salantus su dideliu autobusu. Reikės važiuoti Salantus į Kovai. O tam sako gyvenas. Salantus ir gyvena, tu atėka, malonu, tu išsakai iš Salantus. Tu niekas sūlus aplankė, ar ne? Ir koraksas tu. Nes aš sakyčiau, žinote, jau šminėjau apie tą kompaktų leidimą, nes buvo aišku, metai po metų, sakykime, senėjai Dapšauskai, nu... Gal jūs nek... Tai tylėkit. Nes buvo aišku, kad metai po metų, sakykime, nuo vis dėlto tėvai sensta ir įpūsti į trūbus, kaip ir mama, pažiūrėjau, kaip dar prieš 5 metus grodavo su karnetu, tai tikrai yra, aš manau, gana sunku, bet vis dėlto kuo toliau, vis dėlto čia reikia ir kad dantis, senatvėj eina išrikiuotės, sakant, tai buvo dar tikslas kuo greičiau įrašyti ir džiaugiamės, kad ir Zita Kelmickaitė apsilankė, irgi šiek tiek įrašė kelius kūrinius ir taip, nors aš galiu vis dėlto pasakyti, kad ir kiek ir ekspedicija įrašė, nemažai ir gana daug kūrinių tiesiog nuėjo į kapus užmaršti, be jokių, sakėjim, netgi mes jau nebeprisimenam ir jie iš vis. Va, bet atsimai, bet jau, kad tos melodijos, tos gaidos, kad būtų išsaugot, jos jau tiesiog yra nebeimano. Aš tuo metu kreipiausi ir į kultūros ministeriją, kad ten pinigų, ten vieno kelio tūkstančio, kad žinai, išlei, nes dar bent 2 kompaktus įrašyti tikrai pilnai galėjo, tiek buvo to turinio. Aišku, dabar, jeigu tu galėtų įtenduoti ir 1 milijoną, bet jeigu žmonės jau neina į kapus, tu nieko jau nebe pinigais, bet buvo laikas, kad normaliai į tai nežinau, nors man buvo aišku, kad tai dar metai po metų nuės į kapus, bet vis dėlto, kaip jūs sakė, esam bent jau vienam kompaktį išsaugę, yra šiek tiek įrašyta ekspedicijos metu ir dar. Galit, sakau, surasti yra ir internete Zitos Kelmickaitės laidą. Dabar internetas visagalis, tai galima ten surasti tą laidą, kur yra apie Dapšauskų muzikavimą. Tai manau, vis dėlto bent jau išsaugojimo prasme kažką mes ir paliksime. Ačiū visiems už dėmesį. Visuomet tradiciškai mes prisimintam tu skaitrei gene.
Thank you.